Tai mes esame Lietuvoje, Kaune, pačioje Kauno širdyje, miesto centre. Greta vieno didžiausių Baltijos šalyse prekybos centrų Kauno Akropolio. Kauno Akropolyje yra išsidėstę daugiau negu 240 įvairių parduotuvių. Kauno Akropolį per metus aplanko daugiau negu 12 milijonų lankytojų. Taip pat turime statistiką, kad 60% lankytojų atvyksta transportu automobiliais. Taigi matėme jau interesą ir didelį poreikį, kadangi elektromobilių kiekis mieste didėja, kad reikia įrengti elektromobilių krovimo stoteles. The most important thing is that you have to adapt the charging experience to the location. This is not a highway where you want to spend only 15 minutes and charge and go away. This is also not a home charging or an office charger where you can charge 6 to 8 hours, right? So we have to find the middle ground. That's why we divided charging up into three locations. This is the one, another one is the further behind me, and the third one is on the second floor. Each location has the power of 400 kilowatts attached to the 4 satellites and 8 outlets overall. In one location, 8 cars can charge with the DC charging. Mums dar labai svarbu, kaip prekybos centrui buvo ir dizainas. Taigi tai irgi buvo vienas momentų, kodėl mes pasirinkome Kempowerį, kadangi tai atliepia mūsų vizualinius lūkesčius šitiem įrenginiam. Our design is very slim chargers, we calling it satellites, and they have very unique spring system with 5 meters cables. We have a very unique screen, and you have a possibility to scan QR code, and even you are leaving for shopping on your phone, you will see all the time your car's charging graphs, what's happening. Matome, kad labai dažnai būna užimtas elektromobilių krovimo stotelės. Tai reiškia, kad pateisintas šis projektas pilnai pasiteisinęs yra. Įrengdami šį didžiausią Baltijos šalyse elektromobilių krovimo parką, tokią didelę infrastruktūrą, mes iš tiesų atliepėm ne tik tai šiandieninių lankytojų poreikius, tačiau ir brėžiam naują standartą ateičiai. The most important things that you need charging are convenience, reliability and as seamless experience as possible. This is what we Eleport wanted to show to EV community, and I think this is what we've been doing here with Kempower.